Menkas stumtelėjimas kitiems matant yra nejoka, ypač kai žinai, kad tai kartosis kasdien, kiekvieną mielą dieną. Tau net palengvėja, kai tai nutinka iš tikrųjų, nes tu nuolat lauki kito puolimo. Ei, šiukšlių kibirė. Jau lytiškai subrendai? Jie ne tik skriaudžia vaikus. Matot, jie verčia tave skriausti patį save. Jingle bells. Dar 2 metų aš nebeištversiu. Kuo dažniau jie vadina mane pamišėlių sprogdintojų, tuo labiau patys pradeda bijoti. Jie žino, ką aš sugebu, bet jie nežino, ko galiu imtis. O kur dar namai namučiai? Kiek kartų aš tau dar kartosiu, kad nupjautum žolę? Nupjausiu. Tu sakai nupjausiu, bet nieko nedarai. Jis nupjaus. Ar aš per daug prašau? Per pusvalandį nupjauti žolę. Pasakiau, kad nupjausiu. Sakai, bet vis dar esi viduje ir žinai, kiek valandų per savaitę aš dirbu? Nupjauti žolę trunka daugiau nei valandą. Kas man darbo? Kad ir 5. Ar tu ne? Tėti, juk sakiau, kad nupjausiu. Taik ir nupjauk. Kągi, tai sutinki vaidinti? Ponas geradaris, kam jis apskritai stengiasi? Negi jis nežino, kad jau per vėlu? Kartais aš įsivaizduoju, kaip viskas galėjo būti. Norėčiau būti žmogus, kokį ji mane įsivaizduoja. Vaikai gali būti baisiausiai kietaširdžiai. Antgamtiškai žiaurūs. Liaukitės, liaukitės! Vaikinai gana. Pasitrauk nuo manęs. Tu turi būti vyras. Būk vyras. Būk vyras. Tačiau būna dienų, kai tau paprasčiausiai norisi verkti. Kartais neapykanta tampa vienintelis tikras dalykas pasaulyje. Gali liautis mylėti žmogų, bet neapykanta neturi pabaigos. Žmonės gerbė neapykantą. Ji girdima. Ei, vyruti, leis tau padėsiu atsikelt. Gerai. Kai kuriems žmonėms neginklo nereikia, kad tave sužalotų. Jie naudojasi žodžiais, juoku, arba smaginasi žiūrėdami, kaip tu kraujuoji. Atrodo kaip šiukšlių kibiras. Jie nemato, kad tu stengiasi sulaikyti ašaras, kad tau gerklėje įstringa gniužulas, kad tu rausti ir tau norisi pravirkti. Jie duoda tau vardą. Šiukšlių kibiras. Picaveidis, narkomanas, pederastas, nevykėlis, ekscentrikas, bukagalvis, beprotis. Ir tas vardas tave kažkaip veikia. Jis tave pakeičia. Jis perdirba tave, tavo molekulės. Ir kai vieną dieną pabudęs pažvelgi veidrodį, nebet pažįsti savęs, nes patiki jais. Patiki jais. Jie laimi. Tu pralaimi. Tau norisi rėkti, atstokit nuo manęs, tačiau niekas tavęs nesiklauso, nes tai niekam nerūpi. Juk tu nebeturi vardo, nes iš tavęs atimi. Ir vieną dieną jie ištarė tą vardą ir tu išgirsti, kaip kažkas tavyje triokšteli. Ei, šiukšlių kibirė! Tu suvoki, ką reikia daryti. Reikia atgauti savo vardą. Ir reikia tai padaryti visos mokyklos akivaizdoje, nes būtent šitaip tavo vardas buvo iš tavęs atimtas. Reikia viską padaryti taip, kad tai įstrigtų kiekvienam vaikui į atmintį. Čia kalbama ne apie teisybę. Po kurio laiko ėmė mąstyti tik vienaip. Jonesboras, Springfieldas, Paduka, Columbainas. Ginklas, bomba. Greita teisybė. Pokšt. Kam skubėti, tegul jie vynioja tą geltoną juostą. Ištisas mylios geltonos juostos. Kai aš baigsiu, jie jos pristiks. Kai šiais koridoriais paplūs kraujo upės, kai šie koridoriai bus prigrūsti kūnų maišuose, jūs visi kartosit. Kokia tragedija. Kokia tragedija. Tačiau gal, pažiūrėję mano juostas, neskubėsit teisti. Gal tokia ir yra mano paskirti žemėje. Tai mano paskutinė valia. Tai mano testamentas.